Leidžianti Gabrielė sako, kad tai gali būti nuostabus miestas, jei gyvensi pagal ten galiojančias taisyklės. Niekada negali būti vienas, sutemus nekelk kojos iš namų ir jokių būdų nesiartink prie juodaodžių bendruomeniai priklausančių rajonų. Apie juos Gabrielė sužinojo vos atsikrausčiusi. Kartą po sunkios darbo dienos norėjo prablaškyti mintis važiuodama motociklu ir padarė klaidą, kuri vos nekainavo gyvybės. Jie ten vietiniai gyveno tokiose kaip getose, tokiose metaliniuose namukuose tūkstančiais jų paliktų važiuoja ir matai rajonai tokie nesibaigintis laukuose. Važiuoju, matau, kad jau prasideda tas rajonas ir kažkaip matau tų vietinių vis kažkaip daugiau, jie gatviai vaikšto, nors ten kaip magistralė tokia, matau, kad mašinų nebėra, bet dienos metu čia viskas. Ir jie vis daugiau, matau, kad dėmesys jau į mane visų, jie pradėjo man kažkaip tverti kelią jau, ir jau čia jau akmenis į mane pareina. Jo, pradėjo mėtis akmenim, galvoju, hondytę prašau, neužgesk. Po to nuvažiau, susitikau su draugais, pasakiau, kas įvyko, o jie vietiniai iš tos šalies ir sako, Gabrielė, sako, tu išprotėjai, sako, mes tenai vietiniai nevažiuojam, mes apvažiuojam aplinkui. Ten yra pats pavojingiausias rajonas, pačiam aplink Cape Towną visą. Visus pavojus atperka laisvės ir buvimo vienyje su gamta jausmas. Kai skrodi vandenyno bangas kartu su delfinais, stebi pingvinų būrius, jūrų ruonius ar net mėlynuosius banginius. Mergina atvira, nebaisus netrikliai, kurie kasmet nusineša bent po vieno sportininko gyvybę. Už visus šiuos pavojus yra baisesnis vienatvės jausmas, sako Gabrielė. Didžiausia laimė, kai moki būti vienas, bet ne vienišas, nesijauti vienišas, bet tikrai visiems mano būna ir man būna tikrai akimirkų. Ir jau net pagalvoju, gal laikas vat, sustoti, būti tarp tų artimų žmonių, o ne lėkti, bėgti. Ir tos kartais tos pažintis tokios būna keliaujant paviršutiniškos, taip pavadinkim, nes aš labai vertinu nuo širdumo žmonėse ir tu pamatai, susipažįsti ir jie šypsosi tavo akis ir hi, hello, how are you and you and ha. Tas toks nenatūralumas ir tu galvoji, na, noriu pas mamą to šilumos. Ir vis tiek, visą laiką tu ir keliaudamas, tu visada jausiasi gal svetimas tarp savų vis tiek, kad ir kokią ten šeimą susikursi, artimų draugų, kolegų, mes tikrai ten buvom, ta kompanija ten neišskiriama tokia, bet vis tiek tau visada širdy giliai kažkur, tai tas namų toksai ilgesys yra. 27 metų moteris atvirauja, kad dėl pasirinkto gyvenimo būdo jaučia didžiulį visuomenės spaudimą. Seneliai vis klausia, kada sulauks anūkų, bei sako, kad gyvena tik dėl jos vestuvių. Tuo tarpu Gabrielė nevengia pajokauti, jog santykių nekuria tam, kad jie ilgiau gyventų. Tačiau tiesa ta, kad keliautojai vengia įsipareigojimų. Tuo tarpu meilė yra didžiausia prabanga, kurios neleidžia sau niekas. Mergina atvirauja, jog susitikę visi žino, kad labai greitai išsiskirs. Čia tokia jau gal keliautojo dalia yra, kad tu tiesiog net pradedi bijoti užmėgsti santykius su kažkuo, nes tu visą laiką esi tokiam, vat, žinai, kad tuoj reikės sėsti lėktuvą ir tuoj išskrisi vėl ir tiesiog pradedi bijoti prisirišti prie žmonių. Pasąmonė saugo tave nuo to skausmo artėjančio. Ir turėjau iš tikrųjų simpatiją tokią ten. Labai fainas vaikinas ir prisimenu, mes net ne vieną mėnesį ten kartu buvom, bet ir taip jau artėja tas sezono galas. Ir suprantam, kad mano planai yra Europa, jo planai yra tenai. Ir mes taip automatiškai net nesitardami viens nuo kito, kad mažiau ta širdelė skaudėtų pabaigoje, kai reikės atsisveikinti. Tai, ir tada aš pagalvojau, wow, čia tokią kainą reikia mokėti, kad tu galėtum keliauti ir gyventi tokį vat gyvenimą. Ne, gyvenimas svarbiausia yra žmonės, šeima, draugai, kažkokius mėgsti santykius artimus šiltus. Kiekvieną vasarą Gabrielė sugrįžta į Lietuvą, svajoja čia atsidaryti savo jėgos aitvarų sporto mokyklą.
Galima būtų įsivaizduoti, kad po pasiekto pasaulio rekordo tautiečiai sportininkė sutiko išskėstomis rankomis. Tačiau lietuviai nebūtų lietuviais, jei net ir tokia akimirka nesusilaikytų nuo pašiepti nevengiančių replikų. Iš pradžių labai smagu buvo, žiauriai gera. Tikrai dauguma žmonių sveikina, prieina penkis duodant. Wow, palaikymas tikrai nerealus buvo, tikrai. Ai, dabar net šurpas nuėjo. Tai, bet buvo jo ir negatyvo, kad o, žiūrėkit pro raiderę, o, čia nugriuvo. Meluosiu, sakydama, kad nepalėtė, nes ašarėlė ištryško. Nu, tiesiog buvo tokia jautrumo diena, nežinau, bet kai išgirdau, man gaila pasidarė, kad žmonės tokį tiek negatyvo yra pritvinkę savi. Nu, kam reikia tą negatyvą skleisti? Nu, kodėl? Pasidžiaugti. Palaikyti vieni kitus reikia. Gabrielė atvira. Nors yra aukščiausiai su jėgos aitvaru iššokanti mergina pasaulyje, sako, stebuklų nedarau, bei juokiasi. Jog jai paprasčiausiai pasisekė atrasti savo pomėgį, kuris suteikia galimybę gyventi taip, kaip nori. Šiaip dažnai pagalvoju, kokia ta gyvenimo prasmė, kas ir kaip ir būti laimingam, kad tu džiaugtumės tą kiekvieną dieną ir supratau, kad spėsiu iš tų pinigų užsidirbti. Ateis dar laikas, dabar metas, kai daryti turiu tai, ką myliu. Gabrielė bandė grįžti į Lietuvą ir tęsti pradėtą karjerą reklamos srityje. Tačiau labai greitai suprato, jog normalus gyvenimas ne jai. Antroje laidos dalyje